jau linksma, kai teigiamas rezultatas, nors galas nelabai toks, ką mes buvom numatę. Tiesmėtame, kad gal biškį patikėjo per anksti pergalę, mes nuėmėm savo žaidimą, pradėjom stabdytis, jie pastatė aikštę, mes kažkaip, tai žinot, pabandėm dar gal, ne, mes ten žaidėjai kai kurie pradėjo ne taip žaisti, kaip reikėjo. Ir to pasiekuoj, jie ant bangos tokios pataikėtos tritaškius ir dasivijo. Gerai, kad baigėsi viskas gerai. Šiauliai rimta komanda ir labai gerą trenerį turinti ir jie taip lengvai nepasiduos. Tai vat, vaikinai turi tą suprasti, kad rungtynės tęsiasi visą 40 minučių, o ne 35 ar ten 34 minutės. Tai. Bet vis tiek norėčiau pasveikinti ir savo vyrus su pergalė. Vis tiek mes dar tik tai statom tą žaidimą, po biškį pritraukiam. Ir tokią bėdą turėjom pirmo numerio vieno, nes Galeckas trauma, tai jis tik tai minimaliai galėjo išėti į aikštelę. Tikėsimės gal iki kitų rungtynių jis išsigydė savo tą traumą, tada mes turėsim lygiaverčius pakeitimus toj pozicijoje, nes mes du mažus turim ir Rainui šiandien buvo labai didelis krūvis, tai jis tik dėl to taip kartais epizodiškai ir gindavosi, negalėdavo maksimaliai gintis. Tai. Nu, bet vis tiek, pergalė yra pergalė, aš ją džiaugiuosi ir norėčiau dar kartą pasveikinti savo vyrus. Smarkiai pralaimėjot lentą, bet klaidų grafui kelis kartus mažiau suklydot. Čia pagrindiniai veiksniai turbūt. Tritaškiai mačio pradžioj, labai gerai ten. Jo, pradžioj mes aišku pataikėm gerai, nors ir jie neblogai pataikė. Po dviejų kelinių, man atrodo, mes vienu tritaškiu tik daugiau buvome metę. Paskui jiems daugiau atsidarė jau ketvirtam kelinį, kai mes patikėjom, kad jau... Arba jau galvojom, kad laimėjom tas rungtynės, o lenta jie gana stipriai žaidžia po lenta ir turi gana aukštus žaidėjus, ypač kaip Birutis, man labai tas žaidėjas patinka ir jis labai darbštus ir kiek va, žiūrėjom ir skautingavom jį, labai rimtai atsineša kiekvienose rungtynėse, tai kad čia labai smagu, kad toks jaunas vidurio polėjas auga ir mums buvo problematiška su juo ir įmesti iš pokrepšio buvo mūsų centrams problematiška ir neduoti jam. Pakartuoti kamuolį ir, žinot, ten tverimo problemos, aišku, yra kažkokios, bet kai žaidėjas visą laiką eina ant lentos, sunkiu jį ir traukti, ir jį blokuoti, ir atsitverti, žinot. Jūrius Kazakauskas, pirmosios rungtynių dalies pabaigoj, Bernį jam padarėt, jo dvitaškis gražus, įmetė, po to mačio pabaigoj du svarbus kamuoliai polyme nuimti, kovotojas atkovotų kamuolių geras 6 minutės, gal buvo galima lygiau pabaigti. Suprantat, mes žaidžiam prieš rimtą komandą tuo momentu, kai čia jau taktika, jeigu reikia stebėti. Reiškia, Antanas nėra toks treneris, kuris nereaguoja į kiekvieną pasikeitimą. Ir jis iškart pamato, kad žaidėjas net tiek stipriai metantis į krepšį, nors Julius pataiko metimus, bet jis nėra snaiperis. Ir jis iškart įmeta mums aikštės gynybą. Tai va šitas buvo mums problematiška ir mes turėjome tai greitai reaguoti. Tai dėl to ir va, tokia problemėlė ir buvo pas mus. Bet kadangi paskui Stepas susibaudavo, mes buvom priversti jau Julių leisti po krepšiu į aikštelę. Ir baigiant apie priekinę liniją dėl Aleksejaus Žukanenkos. Neina kol kas jam. Dar pakol kas neina. Dar pakol kas neina, labai sunkiai įeina jis į šitą. Nu, lauksim. Norėtųsi jis dirba pakol kas. Nori prisitempti, mes norim jį pritempti prie komandos, žiūrėsim. Treneri, buvot užsiminęs, kad prieš šias rungtynės turėjot savaitės pertrauką be rungtynių. Galbūt tai lėmė, kad mačo pradžia buvo tokia sunki ir varžovai įgijo 2 ženklį pranašumą, jį ilgai turėjo, kurį tik mačo pabaigoje jūs panaikino. Dabar galima spėlioti, ar čia turėjo daug įtakos. Stengiamės vieną treniruotę pravedėm taip kaip varžybas, bet aišku gavosi tarpusavį vieni kitus pažįsta yra sunkiau, bet intensyviai, šiaip tai taip trūksta, ypač kai pradėjom sezoną, kaip per savaitę mes žaidėm 3 rungtynes, tai ir tos klaidos ar dar kažkas lieka šviežiau galvoje ir lengviau pasišalina savaitę laiko, dabar 2 kėlinius, ten stengiuos nekelt rankų į viršų, neskiričiotis, kaip sakant, bet mane stebina, kad mes taip elementariai klystame. Tai žodžiu, dar tas mokslas nepasiekia visų taškų, žaidėjų, kurios turi pasiekti ir mes taip ryškiai, sakysim, klydome į gynyboje, pirmą kelnuką praleidome 7 tritaškius,
Paskui vyrai prisiminė, kad gali žaisti ir kaip kitaip žaidė ir kaip kautis reikia, tai parodė ketvirtam kelny. Nu, aš džiaugiuosi, kad jie nenuleidžia rankų ir aš taip pat nenuleisiu rankų ir dirbsim toliau. Smarkiai laimėjot kovą dėl iššokusio kamuolio, atlikot daugiau nei 10 metimų iš žaidimo, gal tiesiog nepavyko pataikyti. Ką Pasvalys sumėtė mačio pradžioje, ypač išduodinotojų? Taip, va dabar prie žaidėjai man ir vienas, ir kitas ir sako, oi, trenerė, nepataikiau ten tritaškio. Taip, kai du taškus pralaimi, tai galvoju, kur ten buvai laisvas ir neįmėtė tritaškio, tai galėjo jisai būti ir lemiamas, sakysim. Bet pradžioje tai mes varžovom tikrai leidom tokios Babrauskas, mes žinom, užsieniečiai dar nežino, priujytas žmogus gerai pats stengiasi kompensuoti. Bet jis nežino, nors mes sakėm, jis yra metikas, jis pagaus viršų ir iš tenai paleis. Tai sužinos, nu, ką padarysi čia, neįdėsi su šaukštu to proto. Ką akcentavot prieš šias rungtynės ir kur buvo didžiausia bėda? Kas buvo nepadaryta? Mes turėjom išnaudoti labiau didelius žmonės. Nebuvom agresyvus, jie tenai keitėsi, kažkaip nebuvo taip, kaip nors ruošėmės rodos, bet čia reikia daugiau tokios praktikos. Tada prabėgiam pro šalį ir jie pasikeičia, mažas palieka viršui, tai čia reikia nusivesti savo žmogų, kitas leisis po krepšiu. Ir šiaip nepatiko, kaip mes norim išnaudoti didelius žmonės, tokį, sakysim, senovišką krepšinį žaidėm, atbuli. Stumėmės ir ten norim gauti kamuolį. Tas toks man nepatinka žaidėm, man noris, kad įbėgtų, kad jis iš eigos ar atgal sukas tokių kažkokių judesį. Gautų tą kamuolį didelis žmogus, o nestumdamasis atbulas, kur ateina paskui už nugaros padėti ir sunku numest kamuolį. Man toks krepšinis nepatinka, aš noriu išmokyti kitaip, bet nepavyko tai, ką turėjom išnaudoti. Birutis paskui sakiau, tu neužmiršk, kad tu turi pataikyti ne tik vidutinis, bet ir tritaškius, tai jis truputį įsidrasino ir pataiko žmogus gerai iš vidutinių, taip kad jo perspektyvos didelės ir mūsų galimybės didesnės, reikia tik jas mokėti išnaudoti.